Teminė laida – teritorinės gynybos pajėgų panaudojimo patirtis Rusijos kare prieš Ukrainą. Lietuvai vystant gynybos sistemą labai aktualiomis gali būti pamokos iš Rusijos agresijos prieš Ukrainą. Kaip žinia, kurdama savo teritorinės gynybos pajėgas, Ukraina be kita ko mokėsi iš Lietuvos, KASP ir Lietuvos Šaulių sąjungos, Estijos, Kaitselit ir kitų šalių patirčių. Šioje teminėje laidoje aptarsime analitinės ataskaitos, kurią parengė Ukrainos nevyriausybinė organizacija Come Back Alive įžvalgas apie Ukrainos teritorinės gynybos pajėgų panaudojimo pamokas. Ukrainos įstatymas dėl nacionalinio pasipriešinimo pagrindų oficialiai įsigaliojo 22 sausio 1-ąją. Šiame įstatyme nustatyti pagrindiniai teritorinės gynybos pajėgų arba TGP, kaip atskiros Ukrainos ginkluotojų pajėgų šakos veikimo aspektai. Formaliai naujasis TGP modelis garantavo galimybę prireikus į Ukrainos gynybos pajėgas įtraukti 130 tūkstančių žmonių, tai yra